Sveiki, eteryje jūsų dėmesio į antradienio INI televizijos žinios su aktualiausia dienos informacija. Laidos pradžioje visos temos trumpai. Siekiant sutrumpinti operacijos laukiančių pacientų eilę, siūloma plėsti dienos chirurgijos paslaugas. Kauno valdininkai steigs naujus etatus daugiabučių bendrijų pirmininkų kontroliai. Policija ir politikai kyla į kovą prieš gatvėse siautėjančius jaunus kelių erelius. Šalies pramoginėje laivyboje aplinkos ministerija numačiusi pokyčių. Perversmas Vilniaus transporte į rinką žengia dalyjimosi automobiliai sistema Uber. Nuo operacinio stalo tiesiai į namus. Tokį modelį siekiant sumažinti planinių operacijų laukiančiųjų eilės dėlioja sveikatos apsaugos ministerija. Esai vedus dienos chirurgijos paslaugą ir gydymo įstaigos būtų įpareigotos imtis permainų. Kokių aiškinasi žurnalistas Karolis Klikna. Sveikatos apsaugos ministerijos akiratėje besidriekiančios milžiniškos eilės prie operacinių ir per ilga gydymo trukmė. Specialistai pastebi, jog Lietuvos gydymo įstaigos dirba ne taip efektyviai, kaip tikėtasi. Esą nesudėtingos procedūros, tokios kaip paviršinių venų šalinimas ar išvaržų operacijos, turėtų būti atliekamos greitai ir profesionaliai. Tačiau to išpildyti nepavyksta. Sveikatos apsaugos ministrė Rimantė Šalaševičiūtė tvirtina, jog darbus atliekant efektyviai ne tik būtų išsprendžiama problema, bet tai leistų taupyti ir valstybės lėšas. Vyksta planiniai operacijai. Rodos, jis atvykęs turi būti operuojamas ne vėliau kaip sekančią dieną, tačiau dažnai pacientas atvyksta ne su visiškai sutvarkytais dokumentais ir ligoninėje būna 3, 4, 5 dienas, taip užimdamas ir vietą, kurioje galėtų atsirasti kitas pacientas, taipogi taip yra suvalgomos lėšos. Sveikatos apsaugos ministerija imtis neatidėliotinų veiksmų paskatino nepatenkinamą ligoninių veiklos analizę. Atlikto tyrimo išvadose teikiami netitikimai kovojant su ilgomis eilėmis prie operacinių bei su skirtingais įvairių ligoninių veiklos rezultatais. Mat vienoje ligoninėje pacientas gali būti gydomas trumpiau, kitoje ilgiau, nors jam galėtų būti skiriamas ambulatorinis gydymas ar medicininė reabilitacija. Taip pat nevienoda teikiamų paslaugų kokybė. Vienos įstaigos iš tikrųjų atsižvelgdami į praėjusių metų analizės rezultatus padarė nemažą pažangą, tačiau yra įstaigų, kur visgi matome ir iš tikrųjų tam tikrų dar yra kur tobulėti. Čia tikrai yra ta vieta, kur įstaigos turėtų susimastyti, kaip geriau organizuoti ir pacientas neturėtų naktį praleisti ligoninėje prieš operaciją. Jis turėtų būti ištirtas, įvertinta jo būklė ir atvykti tą dieną, kai reikia atlikti operaciją. Nepagristas per ilgas paciento laikymas, manau, kad nėra nei ekonomiškai efektyvus, nei kliniškai. Tačiau atlikti tyrimai atskleidžia ir pozityvius pokyčius. Nesudėtingų operacijų dalis dienos chirurgijos sąlygomis kasmet didėja, o paslaugų pasiekimumas gerėja. Pavyzdžiui, kelio ir klubo sąnario vidutinė gydymo trukmė trumpėja dvigubai, o gimdymo atliekant cezario pjūvį dalis taip pat mažėja. Tačiau nors progresas ir juntamas, bet pasiekti bent vakarų Europos valstybių medicinos lygį kol kas šansų nėra. Tendencijos yra geros. Tai reiškia, vis daugiau lengvų pacientų yra operuojami dienos chirurgijos sąlygomis, o ne laikant juos ligoninės lovoje kelias dienas. Šitas rodiklis jau pasiekė 54%. Reiškia, daugiau negu pusė visų planinių operacijų Lietuvoje jau yra atliekama dienos chirurgijos sąlygomis. Yra šalių, vakarų šalių, kuriuose šis rodiklis siekia iki 80%. Ministrė Rimantė Šalaševičiūtė tvirtina, jog ne visas sveikatos apsaugos problemas institucija yra pajėgi spręsti. Valstybė pavaldžios tik respublikinės ir universitetinės gydymo įstaigos. Dėl šios priežasties sunku kontroliuoti savivaldybių įsteigtas mažesnių rajonų gydymo įstaigas. Taip pat padėti apsunkina neatsakingas žmonių elgesys. Mat pasitaiko, jog trečdalis užsiregistravusių pacientų neatvyksta į gydymo įstaigas laiku, taip sukuriant dirbtinas eilės ligoninėse. Kauno miesto savivaldybė imasi kontroliuoti daugiabučių namų bendrijų pirmininkus bei namų administratorius. Pasak valdančiųjų tokių priemonių imamasi ne tik norint užkirsti kelią korupcijai, bet ir atsižvelgiant į gyventojų skundus. Jisai turi daug galių, sąlyginai jis gali kontroliuoti administratorių ir bendrijų pirmininkų veiklą, tikrinti jų ataskaitas, taip pat dalyvauti susirinkimuose, kurie vyksta su gyventojais. Ir jeigu tie žmonių pretenzijos pasiteisins, po keletą įspėjimų administracijos direktorius turi dabar tokią teisę, kad jis gali atleisti bendrijos pirmininką iš pareigų nepriklausomai nuo gyventojų susirinkimo rezultatų.
Tačiau gyventojų interesų gynybos užtikrinimui teks didinti valdininkų armiją, numatytas teikti specialų poskyrį, kuriam ir bus pavestos naujosios funkcijos. Tęsame žinias. Kol paukščiai skrenda šiltų kraštų link, kelių ereliai nusprendė žiemoti Lietuvoje. Tačiau gatvės jiems jau per siauros, vienas po kito šienaujami žmonės šaligatviuose. Policija ir politikai ieško problemos sprendimo, aptarinėjami net ir kraštutiniai drausminimo būdai. Vilniuje nesiliaujantis karas keliuose sulaukė atsakingų institucijų dėmesio. Po tragiško eismo įvykių daužant viešojo transporto laukimo stoteles bei su galingais automobiliais lakstantiems jauniesiems vairuotojams gresia sankcijos. Pasak pareigūnų, bus siekiama priboti vairavimo stažo neturinčių ir jaunų vairuojančių vežamų žmonių skaičių. Siūloma uždrausti vežti visus keleivius, išskyrus šeimos narius. Pareigūnai tvirtina, jog tokia naujovė leistų mažinti aukų skaičių keliuose. Kadangi paskutiniu metu eismo įvykių analizė rodo, kad jauni vairuotojai tikrai nemenkai padaro eismo įvykių, kuriuose tikrai sužalojamas ne vienas žmogus, todėl galbūt tai būtų vienas iš siūlymų, kad, sakykim, tų eismo įvykiuose sužalotų ir žuvusių asmenų sumažėtų, kadangi jauni vairuotojai dažnai daro klaidas, jiems, sakykim, labiau pasitaiko padaryti eismo įvykius, dažniau tai vyksta. Tai galbūt vienas iš siūlymų dėl to ir įvyko. Lietuvos kelių policijos tarnyba siūlo vairuotojams iki 21 metų ne tik nustatyti keleivių vežimo apribojimus, bet ir įvesti automobilio masės ir variklio galingumo indeksą. Panašios saugumo priemonės šiuo metu galioja motociklininkams, kurių transporto priemonių galia didesnė nei 35 kW. Tačiau vilniečiai įsitikinę, jog siūlomi pokyčiai situacijos nepakeis, reikia keisti visuomenės požiūrį ir supratingumą, ugdant bendrą kultūros lygį. Aš manau, kad nepadėtų, nes tokie, kurie taranuoja stoteles, jiem nerūpi taisyklės, jie važinėja kaip jie norit, jeigu uždrausti jiem dar bus įdomiau. Nemanau, kad tai galėtų padėti, bet manau, kad iš dalies gal yra pribotų tą tokį nenuspėjimą elgesį, bet šiaip nemanau, kad vis tiek būtų tokie atsakingi jaunuoliai ir vežiotų tik šeimos narius, nes vis tiek vežiotų ir savo draugus, ir ne tik draugus, bet ir kolegas. Reikėtų sugrįžti prie ištakų šios problemos ir aš manau, kad šios priežastys nepakeistų situacijos mūsų keliuose. Aš manau, kad visų pirmiausia reikėtų pradėti nuo visuomenės švietimo, būtent pačių vairuotojų atsakomybės didinimo. Tuo tarpu pareigūnai sako, jog patys piliečiai turėtų būti atsakingesni. Tvirtinama, jog jei kiekvienas gyventojas nebūtų abejingas eismo taisyklių pažeidėjams, Lietuvos keliai taptų saugesni. Policijos duomenimis kasmet šalyje nustatoma per 150 tūkstančių greičio viršijimo atvejų, o per metus nubaudžiamas kas 10 lietuvis. Per šiuos metus šalies keliuose jau žuvo 171 žmogus. Siūloma atsisakyti pramoginių laivų techninės būklės patikros reguliavimo ir šią funkciją pavesti patiems laivų savininkams. Pasak susisiekimo ministerijos, šios funkcijos vykdymas užima per daug laiko, kurio nebelieka kitiems svarbiems darbams, pavyzdžiui, saugumo vandens telkiniuose užtikrinimui. Kaune, kur vandens turizmas įvardyjamas kaip prioritetinė sritis, tikimasi, jog pokyčiai laivelių turėtojams leis aktyviau jungtis prie turizmo paslaugų tiekėjų tinklo. Pramoginių laivų savininkams siūloma leisti patiems deklaruoti laivų techninę būklę be papildomos apžiūros. Ši naujoji pataisa leis plaukioti pramoginiais laivais vidaus vandenyse patiems laivų savininkams deklaruojant, kad laivas techniškai tvarkingas. Pasak saugios laivybos inspektorių, ši deklaracija prilygs techniniai apžiūrai. Tai nebus prievolė, o kapitonų pasirinkimas bei galimybė sutaupyti laivų savininkams ir techninę apžiūrą atliekančiams įmonėms. Nauda ir mums, kaip įsteigiai, nauda ir žmonėms. Taip yra žmonės valdo nelabai nesudėtingus laivus, kurie pilnai pakanka pačio žinių sužiūrėti su pakeviniu varikliu, pavyzdžiui, ar tas laivas tvarkingas ar dar neleidžia korpusas vandens, tai čia nėra labai sudėtingas mokslas. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, mūsų inspektoriai sezono metu ypatingai būdi prie vandens tam tikrų vietų, telkinių, kadangi laivo techninė apžiūra atliekama vandenyje ir tie žmonės turi atvykti su savo transporto priemone prie tų vandens telkinių. Tai žodžiu, susigai ir mūsų inspektorius laukia tų žmonių ir žmonės turi patiria nepatogumų. Tuo tarpu buvęs vidaus kelių direkcijos vadovas įsitikinęs, jog šiomis pataisomis siekiama finansinės naudos neatsižvelgiant į grėsmes. Esą leidus patiems kapitonams spręsti, ar laivas techniškai tvarkingas, teks pasitikėti tik žmonių sąmoningumu, tačiau nebus užtikrinamas saugumas.
Pavyzdžiui, atliekant techninę apžiūrą, tikrinama, ar laivas nėra pažeistas ir mechanizmai veikia tvarkingai, ar yra visos privalomos gelbėjimosi priemonės ištikus nelaimiai. O plaukiant tik su leidimais ir laivus tikrinant tik iš dalies, kyla pavojus pražiūrėti esminius gedimus. Jeigu žmonės bus nesamoningi ir nesitvarkys savo priemonių, tada gali būti nelaimės. Pavyzdžiui, jeigu plaukiant su jachta ar greitaeigiu kateriu nebus užtikrintas reikiamas gelbėjimo liemenių skaičius ir iškris kas nors už borto, tai bus problema ir galbūt jinai gali baigtis katastrofa, kada žmogus žus, paskęs. Kada eini techninė priežiūra, iš tikrųjų inspektorius patikrina, kiek yra gelbėjimo priemonių, ar jos yra pakankamai gerai paruoštos, ar nesibaigęs garantinis laikas, ir kažkaip tai naudotojas yra įpareigotas tvarkytis. Turizmo centrai kasmet sulaukia vis daugiau gyventojų norinčiųjų pasiplaukyti laivais. Tai esą smarkiai populiarėjanti pramoga, kuomet užsakomi mažesni ar didesni laivai nuo kelių iki 14 valandų, rengiami vakarėliai ar tiesiog plaukiojama su šeimomis. Vien šiemet pramoginių laivų bilietų parduota dvigubai daugiau nei pernai. Vis labiau, pavadinkim, žmonės lipa į laivą, nori pamatyti iš vandens. Be abejo, jam turi būti sukurta tam tikra infrastruktūra, patogi infrastruktūra, galbūt maitinimas, jeigu ilgesnė kelionės. Bet lyginant su pernai metais, jeigu šiemet pardavėm 3800 bilietų, pernai tą skaičių siekia 2500. Tai be ne 40% daugiau šiemet, ne lyginant su pernai metais. Ar šiai naujajai vidaus vandenų transporto įstatymų pataisai bus uždegta žalia šviesa, turėtų paaiškėti lapkričio mėnesį. Nauja tvarka negalės naudotis laivų savininkai, kurių pramoginiai laivai plaukioja jūroje arba naudojami komerciniais tikslais. Šiuo metu motorinių pramoginių laivų techninės apžiūros kaina sviruoja nuo 18 iki 47 eurų. Dabar eteryje dar keletas svarbiausių dienos aktualijų. Vilniuje kuriasi nauja keleivių vežimo paslauga. Sostinėje veiklą pradeda tarptautinė pervežimų bendrovė Uber, sieksianti dalintis transporto priemonėmis. Tai reiškia, jog ši paslauga gali tapti alternatyva tradicinėms taksi paslaugoms. Mat, įmonė kuria ir prižiūri programėlę, leidžiančią išsikviesti laisvai samdomą vairuotoją su asmeniniu automobiliu, o vietoje įprasto taksometro tokiose mašinose kelionės kaina apskaičiuoja speciali programa pagal palydovinės navigacijos duomenis. Uber kaip kompanija viena iš tokių kompanijų, bet turbūt labiausiai vardas žinomas pasaulyje ir labiausiai išsiplėtusi, na, kai kuriuose miestuose tikrą perversmą padarė šitoje srityje. Pirmiausia, išplėtė pačią rinką, žymiai daugiau žmonių naudojasi, sakykime, kitų paslaugomis, apskritai dalinimusi. Mes ar San Francisco, ar Londone paimtumėm, tai ta rinka pati labai išsiplėtusi, tai nėra, kad taksi išstumtų, bet tiesiog daugiau žmonių to naudojasi. Ir aišku, kad pasigenda vilniečiai tokios paslaugos Vilniuje. Pasak Vilniaus mero, mieste turi atsirasti nauja paslaugų kokybė, o sostinė tapti išmaniojų miestų siekiant sukurti greitą ir kokybišką klientų aptarnavimą. Mat dabar šioje sferoje vyrauja chaosas. Bendradarbiavimas su šia bendrove – didelis žingsnis pažangos link, mokantis iš didelio patirtį sukaupusios įmonės, veikiančios daugiau nei 300 pasaulio miestų bei 58 šalyse. Energetikos specialistai žlugdo gyventojų viltį sulaukti skandinaviškų elektros kainų. Svarstoma, jog greitai pradėsiančios veikti elektros jungtis su Švedija ir Lenkija lietuviškos kilovatvalandės ženkliai net pigins. Nors elektros kaina kitapus Baltijos jūros daugiau nei per pusę mažesnė, Lietuvos rinkai to per maža. Specialistai priduria, jog šiomis nuolaidomis taip pat reikės dalintis su Lenkija. Su Švedijos jungtimi mes susijungiam su rinka, kuri yra ženkliai pigesnė negu Lietuvos rinka. Palyginimui Lietuvoje 50 eurų už megavatvalandę, ten apie 30. Be abejo, kad kadangi jungtis yra riboto galingumo ir jisai nesiekia mūsų vartojimo piko, tai negalėsim visos tos naudos pasiimti, tai reiškia, kainos negali susilyginti. Kita jungtis, kuri yra su Lenkija, natūralu, kad dalis tos naudos, kuri, sakau, kabutėse ateina iš Švedijos, nukeliaus į Lenkiją. Energetikai netmeta galimybės, kad Lietuvoje vienos megavatvalandės didmeninė kaina greitai gali siekti 43 eurus. Didžiausias kainos mažėjimas numatomas naktiniams tarifams, tuo metu dieninių didesni pokyčiai nelaukia. Matai lemia susidariusi situacija Lenkijoje. Rytiniuose kaimininės šalies regionuose gamybos pajėgumai silpni, tačiau dažnai juntamas elektros energijos deficitas. Seime siūloma atkurti praėjusioje kadencijoje vyravusią praktiką kas kelis mėnesius audito komitete įvertinti ministerijų ir joms pavaldžių įstaigų išlaidų tikslingumą.
Parlamentarės Agnės Bilotaitės teigimu, nuolatinė parlamentinė kontrolė skatino atsakingesnį lėšų panaudojimą vykdomosios valdžios institucijose. Pastebima, jog pastaruoju metu nesant tokios kontrolės, ministerijos bei joms pavaldžios įstaigos organizuoja renginius ir kitas veiklas, kurių tikslingumas ne visada dera su pačių renginių prabanga bei projektų išlaidomis. Tad kyla pagristų abejonių dėl tinkamo biudžeto lėšų panaudojimo. Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė rytoj išvyksta į Vatikaną, kur susitiks su popiežiumi Pranciškumi. Prezidentė pabrėžė, jog šventojo sosto dvasinė parama Lietuvai buvo ypač svarbi išgyvenant sunkiausių sovietinės priespaudos metu. Šiandien susidurėme su naujais iššūkiais – agresijos, neapykantos ir priešiškumo kurstimu. Tad popiežiaus Pranciškaus padrasinimas puoselėjant santarvės vienybės ir pagarbos artimui vertybės ypač svarbus Lietuvos žmonėms. Šalies vadovė su popiežiumi aptars ir kitus aktualius klausimus, kaip spręsti regioną krečiančius konfliktus bei kaip padėti nuo karo bėgantiems žmonėms. Prezidentė taip pat šventai tėvą pakvies atvykti į Lietuvą. Tiek naujienų šiandien, dėkoju žiūrėjusiems, jūsų dar laukia orų prognozė trečiadieniui. Neperjunkite kanalo. Artimiausiomis dienomis sinoptikai Lietuvoje žada giedrus orus, o su saule plūstels ir šalčio banga. Nors naktis nebus itin vėsi apie 7-9 aukščiau nulio, tačiau pareičiais termometrų stulpeliai vietomis pasieks 0 laipsnių. Įdienojus didžiuosiuose miestuose švies saulė, prognozuojama apie 5-7 šilumos.